varžybos nelengvos, nemažai teko palakstyti, varžovų suoliukas ganėtinai ilgas. Mūsų šiek tiek mažiau šiandien susirinko, iš tikrųjų neprikaištingai vertinu teisėjų darbo, laiku visi susirinko, visi geri šiltukai buvo. Sveikinam varžovų komandos žaidėją su gimtadieniu, tai ta proga puikiai pergalė, tai norėčiau padėkoti komandos vyram, kad pasistengė, atidavė jėgas ir tikimės, kad kitam etape geriau seksis. Nu, tai gimtadienio proga, komanda pasistengė, pradžioje buvo sunku, gal po gimtadienio buvom biškį užmygę, bet galų gale pradėjo ir kris metimai, ir susigylėm, ir svarbiausia laimėjom.